Labadiena, gerbimieji žiūrovai. Šiandien mes vėl Kaune, LFF treniruočių centras. Raginės. Tas kamuolys netoli, vėl kisilėsis dar kartą Aurimui Raginiui. Perdavimas ir pirmasis įvartis. Pirmasis įvartis Ugnius Lekečinskas. Pirmas prie kamulio, lietimas gal ir nestiprus, tačiau to užteko. Perdamas aštrus, to užteko, kad kamuolys šiek tiek pakeistų kryptį ir įrėdėtų į tolimai vartų kampą. Nustumti žaidimą toliau nuo savo vartų. Kita vertus, ir rezultatas yra 1-0 Gedimino naudai. Dabar jau kaunietė gal ir taip nelekė į priekį, kaip darydavo rungtynių pradžioje. 2-0 Rimvydas Lipnevičius. Dar viena graži ataka. Kamuolys atmestas. Vėl išskirčiau Alekso Kereme žaidimą šitame epizode. Šitame epizode, ne, jis neįsirašys į savo sąskaitą rezultatyvaus perdavimo smūgiuoti. O dabar čia jau pavojinga, na, įvartis. Įvartis ir rezultatas tampa 2-1. Sumaištis. Sumaištis baudos aikštelį ir 81 numeris, neįvartis nekulėtis. Einardas Mikulėnas, man neprireikė 2-1 ir noriu pagirti abi komandas, Hegelmaną už visas rungtynes, o Vilniečius už tai, kad antrajame kelne jie sugebėjo įmušti vieną įvartį ir... Kviečiu prenumeruoti mūsų kanalą.